FM. Jau pirmadienis seniai jau praėjo, buvo penktadienis, buvo sekmadienis ir dabar vėl mes grįžtam, kaip būtų pirmadienis, bet iš tikrųjų trečiadienis. Ir reikia pasidžiaugti, kad čia mūsų laida bus smagiai, todėl kad čia su mumis grįžo Jonas. Labas, wow, koks net pasisikė. Ir Vainius labas, yra iš Baukinė komandos. Labas. Vainiau, klausyk dabar dėmį, nes Jonas pasakos savo atostogos ir apie tai reikės kurti filmą, gerai? Okay. Viskas. Iš karto filmuką. Penki neįtikėtini faktai. Taip, Brazilija. Davai. Pirmas, rašausi. Visi keliautojai rašomės. Rašykite. Pirmas. Tai yra gražiausias miestas apskritai, kokiame teko būt. O Brazilija, mes buvom taip? Visur, taip. Gamta. Žinai, pavyzdžiui, yra daug miestų. Tai yra Miami's, yra Los Angeles. Plab, yra... Tai miestas, Brazilija, Rio miestas, kuris taip, Rio, Rio miestas. Gerai. Kad turi, iš tikrųjų, įsivaizduok, yra ant vandenino kranto ir yra tokios didžiuliai kalnai, kurie nėra akmeniniai, bet jie yra žali. Tai tas irgi labai konfuzina ir nesupranti, kaip taip gali būti. Taip. Bet tu pažiūri arčiau, tai pamatai, kad tai yra tiesiog lapuočiai medžiai. Taip. Ir aukšti tokie? Labai aukšti. Ant kalno taip. Auga taip. Ir tu supranti, užkėlė tai tą kalną. Tai čia antras, žymim, gamta. Gamta, taip. Gamta, vaikai, gerai. Antras, trečias dalykas yra bahūrai. Pasikočiuojasi bahūrų dar tiek, kad nemačiau. Ir bahūrai jie visi... tai sudomino, taip? Taip, bahūrai. Ir bahūrai ne ta prasme, kad jie paprasti tokie. Jie užsidėjo, buvo karnavalinis tas laikotarpis, tai reiškia, kad Rio, visa Brazilija švenčia karnavalus. Ir tos 3-4 dienos... Ne tik šoka, bet jie persikūnyja į personažus. Bahūrai visi persirengia bobo. Sijonai tokie pusti, pasidažia lūpas, akis ir užsideda dar karūną kaip karaliaus arba karalienės. Prie bahūrų dar šauktuką kartą padėsiu, to, kad tai tikrai įspūdinga buvo. Didžiausiai įspūdį paliko. Ir kas keišiausia, jie vaikšto dviese arba trysia ir susikabinė rankom. Kai mes rolai Turkijai kažkada buvom. Tai vat šitas mane irgi užkabino. Tau gražino prisiminimas. Taip. Gerai, ketvirtas. Ketvirtas dalykas, kad moteris turi tokias užpakalius, tai yra, galima sakyti, iš dalies teisybė, bet jos yra storos. Storos. Tai mane šiek tiek nuliūdino. Bet ketvirtas, storos bobos. Bet su gerom šiknom. Bobos su še. Gerai. Ta. Ir penktas. Penktas dalykas. Penktas dalykas yra toks, kad klube groja gyva muzika. Ansamblis. Tais bugniukai, žinai. Ansamblis. Ir preciosa. Ir gal kompaktą kokią atsivežysi? Ne, neatsivežiau, bet turiu labai... Bet būna daug... toks po kelionės grįžti, kur tipo norisi tą muzoną grot, žinai. Taip. Na? Nu ir aišku, svarbiausias dalykas, tai tasgi karnavalas, kur buvom pažiūrėti. Karnavalas. Nu tas, gerai. Kur eina gatvė visos sambo mokyklos. Rio de Janeiro karnavalo. Taip. Tai ten yra amazing. Nu tai, draugai mano, jeigu jūs norite pamatyti gražų miestą su gražia gamta, rimtus bahūrus ir storas bobas, jeigu jūs dėvinat ansamblį ir karnavalą, važiuokite į Rio. Tai su 8 persėdimais verta aplankyti Rio. Matai, Rolai, jeigu būčiau keliausi tavim, gal būtų... Netesk istorijos. Gal kažkada mes ir pataisysim tavo nuomonę. Rio. Ok, buvau kinė komanda, tai grįšime, tai smagi istorija. Ar tu matei mane? Aš buvau kinė, važinkiam kinė. Buvau kinė. Buvau kinė, aš irgi buvau kinė. O tu jau spėjai ir kino nueitą, ne, Giovanni? Aš supratau, koks esu išprotėjęs dėl kino. Įsivaizduok, būdamas Brazilijai, pamačiau, buvau kinė ar Dario paustą, kad jis eina į tą... Deadpoolą. Tai N kartų. Buvau net sunerimęs, kad galiu bilietus pasikeisti, jeigu reikėtų labai. Arba sakau, Sima, gal varom į filmą, tipo norėjau paklausti, tipo Brazilijai. Tai pamačiau iš reakcijos, tai sakau, ne, jokau. Nenoriu, aš šiaip tikrinu tave. Klausykit, tai trumpai tada pasikalbėkime. Mes turim prizų, ar ne? Laidos pabaigoje būtinai padovanosime kvietimus į... Į sukretimą su Vilu Smitu. Aha. Ir taip pat turim Facebook'o idėją, kad tik nuotrauką. Ir prizas yra...
Sensacija. Spotlight. Su... Kas tai yra sensacija? Filmas? Čia filmas. Taip, gerai. Filmas, taip. Nu tai ką, mes pakalbėkime dabar apie senbuvius trumpai, ar ne? Toks mm-hmm. senbuvis jau, vat, jau mes užsiminėm, Deadpool'as. Tai Jonai, tu matėjau. Vakar aš buvau su Sima, nu žinok, tikrai. Tikrai tokio, žiūri geras. Juodo gero humoro, tokio blemo. Atsiprašant, davojimuose iš... Lasdavojimuose. Iš visko ir tokio, va, nu taip, žinai, kaip tas anekdotas buvo, kur sakėjai, kad rusas vienas ten perplaukė jūrą, visus išžudė, o tas žarijas... Sudešo savo žarijas, pažiūrėjau. Tai va tokio stiliaus, taip, ramiai savo, bet taip. žiauriai geras. Geras, nu daug, iš tikrųjų atskleidžia traileris tą visą linksmumą, aš manau, ar ne? Mm, jo, bet iš tikrųjų pats filmas dar linksmesnis negu traileris. Tiek daug bairių, žinok, aš nespėjau suprasti, žinai, taip vienas po kito. Kala. Ir veiksmas geras. Ir veiksmas toks ganėtinai žiaurokas, bet geras. Ir juokingai. Ir, nu, iš tikrųjų, žiauriai geras filmas. Labai du kartus. Geras. Aš du kartus buvau. Na, dar jau sakė, buvo šešis. Šešis kartus, ne? Jo, penkis. Oh my god. Nu, bet faina, kai tu gali kiekvieną detalį jau įsižiūrėti. Jo, tada... Bet man labai patinka, kad žmogus vat, kai parodo, kad ant kiek neturi ką veikti. Būtent. Teskim toliau. Gidas vienišiams How to be single. Kaip šitam filmui sekasi? Nu, jis toks labiau moteriškas. Nes čia matyti jau apie Dario. Jo, ar apie tave daugiau? Ne. How to be single. Nu. Labiau moteriškas gal filmas, sakyčiau, sukasi pagrinde apie keturias moterytės. Jo, apie keturias moterytės. Čia ten vaidina, kur 50 pilkų atspalvių. Aha, jo, ta pati. Filmas ir... Dakota kažkokia. Dakota Johnson. Filmas okay. buvo paleistas Valentino dienai, tai sakyk, prašau, ar jisai pateisino lūkesčius? Deadpool'as pateisino. Labiau. Mm-hmm. Nu, blemačkai, visi apie tai kalbėjo. Aš iš tikrųjų, kur įsijungdavau Twitter'į kažkokį, tai, žinai, YouTube'ą. Netgi... Kaip žvaigždžių karų tokia buvo. Panašiai, žinai, netgi kečiausi visokie blogeriai, kurie netyčia išėjo bandyti streaminti, žinai, per Facebook ar YouTube'ą savo naujų streamų ir jie būtinai užkabino šitą temą, kad jų draugai buvo arba jie eis toj į Deadpool'ą. Aš iki tol apie Deadpool'ą, žinai, aš galvoju, kad čia žaidimas kažkoks toks, nebuvo susidūrę. Kas buvo, nu, tipo, kas taigi yra? Mes žiūrėjom trailerį dar jo, bet mėnesį iki prieš atsirandant. Tarkim, iki trailerio, kas yra Deadpool'as? Kažkoks senas buvęs personažas čia sukurtas? Ne, čia dabar sugalvojo. Ne. Jisai nuo 93 metų leidžiamas. Čia 93 yra toks, kas? Nu, veikėjas, komiksų veikėjas. Čia komiksas yra? Taip. Aš galvoju, čia jį dabar sugalvoju, nes jis toks Spider-Man'o dar panašus. Tai jie pagal idėją komiksuose su Spider-Man'u susitinka ir dar pastoja vienas iš kito tyčiais. Tai... Bet filmas kaip toks pirmas, ne? Toks. Jo. Ten buvo. Prieš tai buvo žaidimas ir labai norėjo, na, aš jau praeitį kalboj laidoje, tai yra kalbėjom su Rolandu ir tenais, kad jis buvo 11 metų maždaug kūrimas tas filmas. Bandoma kur tiksliau. Ir tas Reynolds'as tokį gerą, juokingą personažą sukūrė, kad... Bet pats Deadpool'as iš Reynolds'o išsilasdavoja, iš studijos išsilasdavoja, kad neturi už ką nusisamdyti daugiau X-menų. Bet, pavyzdžiui, kai prasideda filmas, žinai, visada būna ten prodiuserius, ten koks nors vardas pavardėjo, ten nevykėlis prodiuseris, be vardo, žinai, aktorius, ten kažkokie lievi aktoriai, žinai, nu toks... Jau pradžia sudėlė. Pradžia, jo. O režisierius... overpaid tool. Geras. Klausykit, vyrukai, dabar trumpai padarom dar vienos dienos pertrauką ir būtinai grįšim papasakosim apie tai, kad mirė vienas Policijos akademijos superžvaigždinas, Willas Smithas, apie Ernie 3, BAFTA ir apie filmą Gyvybę. Tai visai netrukus, šiek tiek kino naujienų ir tuoj sugroti. Būtinai iš karto po dienkiamį. Kine. Grįžtam atgal į rubriką Buvau kine, pas mus puikus bičias Vainius, kuris gaudosi apie visus filmus ir ypatingai apie filmukus ir apie naujienas, ar ne? Ne. Vainiau, šiek tiek apie kino naujienas. Mirė kad Policijos akademijos žvaigždė, koksai, kuris? Tas aktorius Džordžas Geinesas, kuris suvaidino komendantą Lazarą, jeigu pamint tokį biškinų pušusį scenį. Kuris... Kur buvo visiška mautė, kuris valydavosi su servetėlė tarp su galva, taip, ne? Šitas? Ne, čia man atrodo, Lazaras... su karštuom galvom.
Ar Lazaras buvo tas piktasis policininkas žilas? Ne. Lazaras ne? Buvo tas komendantas, tas gerasis, bet kur visiškai ataušęs, kur vien kai keliavo, man atrodo, į Miami akvariumą su žuvytė vežėsi tam krepšį. Žodžiu, pats vadas, tas, kur būdavo pats kečiausias, mm-hmm. ne? Yeah. Gailo, kiek metų jam buvo, nežinai? 98. Tai šiai gerai vyras pagyveno. Tai jis palištas akademija jau buvo toks. Jo. Jau kaip 98. Norėtum tiek pagyventi. No. Nors 9-2 duotum. Pašėlusių vyrukų trečia dalis, kas čia? Pamenė, buvo prieš... Bad guys. What you gonna do? Buvo pirma, antra dalis ir paskui buvo nutraukę visą šitą istoriją ir galiausiai vėl pradėjo judinti, krūtinti ir dabar Will Smith'as grįžta aktorinė. Jo, kad jisai tikrai grįžta ir Lorenzas grįžta. O ką jis veikia prieš tai, klausyk? Taigi Vilas dabar vaidinas, daug kur vaidinas ir dabar bus Concussion, ne? Ja, dabar nuo šio savaitę. Nes aš paskutinį kartą mačiau jį su to, kaip Išmiręs pasaulis buvo, ir jis ten buvo kažkai The Eagle vadinosi, ar koks ten filmas, kuris buvo paskutinės gyvas. Jo, su šunim, ne, daug jis tada. Aš esu legenda, oi, ne, buvo. The Legend, ne, buvo. I'm a Legend. I'm a Legend. Ir po to kažkaip gerai. Ne. Normaliai jis ten vaidino. Viskas gerai. O, matai, čia aš ant tiek pastabus esu sada. Nes man šiaip visai mėgstamas aktorius yra. Ernis 3 bus skirtas vyresniems žiūrovams. Tai reiškia N... 16. Oh, gerai. Čia Deadpool'o paseka? Jo. Deadpool'as iš tikrųjų gerą tokį spyrį davė studijoms, kurios bijodavo leisti visus filmus su R reitingu dėl to, kad galbūt neatsipirks ir taip toliau. Akivaizdu, kad apie 300 milijonų per pirmą savaitgalį uždirbęs Deadpool'as, nu, parodė, kad vis dėlto galima. 600% pliuso, ne? Kaip čia, jeigu taip, kiek 50 kainavo? 58, nu, tai taip. Per pirmą savaitgalį, nu, uždirbo jau 300 milijonų. Tarkim, tai per pusę nurėžtą sumą ir maždaug gausias. Solidu. No. Taip, tai bus ir bus pirmas filmas X-Menų visoj visatoj, kuris... Tai reiškia, bus daug sekso, smurto ir keiksmažodžių. Taip. Matėm, klausyk, dabar per žinias visur rodė apie BAFTA nugalėtojus, mm-hmm. BAFTO jokelius, apie baltus ir juodus jokelius visokius, ar ne, ir turim nugalėtojus. Galėtum įvardinti gal? BAFTA tai iš esmės yra Britų Oscarai. Jo, British Tarkim, Awards. Tai nugalėjo, aišku, DiCaprio kaip visą laiką, Inaritu už geriausią režisierių ir už geriausią filmą buvo įvertintas, to paties Hugh Glass'o legendos. Mm-hmm. Taip pat iš moterų įvertintas buvo Brie Larson ir Kate Winslet. Sweet. Na ir dar vienas buvo Markas Rylance'as. Šiaip stiprus, ar ne, tie apdovanojimai, prilykstantis Oscaram? Jo, iš tikrųjų, tai yra tiesiog Britų Oscarai, mm-hmm. galima tai pavadinti. Vieni prestižiškiausių. Tai DiCaprio kažkaip mylimas Britanijoje. Tai jis visur mylimas, iš tikrųjų, dėl to, kad mažai įvertintas. Bet aš iš tikrųjų žiauriai išvengsiu, jeigu jisai Oscaro negaus ir šiais metais. Mačiau, Dario jau postino kažką, kad Batmanas prieš Supermeną gali nuvilti žiūrovus, ar ne? Jo, ir nesužavėjo fokus grupės, tai reiškia... Iš ankstinės peržiūros vyksta porą 2-3 mėnesiai prieš filmo pasirodymą oficialų ir tenais tiesiog pasikviečia tam tikras grupės žmonių ir jiem parodo tos filmus. Ir nesužavėjo, matyt, galbūt labai daug tikisi iš to filmo gerbėjai. Nes jis yra brangiausias. 500 milijonų jo biudžetas, tipo brangiausias filmas. Eva. Jo. Ir kaip... labai daug investuota, labai didelė reklaminė kampanija, ne tokia kaip Deadpool'o, bet iš tos pusės, kad yra Batmanas, yra Supermanas, yra dar N kažkokių ir tai yra įvadas į Teisingumo lygą kažkur, kuri bus 17 metais. Sudėtinga viskas. Ar 18, ne, 17. Bet kaip turėtų būti heavy, įsivaizduok žmonėms, tipo, tu viską nufilmuoji, padarai, parodai, tipo, target grupui, kur jau va, žmonės, kurie turės eiti. Alevai. Nu kaip, iš pusės išėjau. Oh no. Man tai toks iš trailerio, atrodo, viskas green screen'e padaryta, per daug to tokių, kas Deadpool'e, pavyzdžiui, kažkaip taip fainiai, taip nepastebėjai, taip daug sulėtintų tokių efektų įdomesnių, mm-hmm. o čia taip matyta viskas jau kažkokio tokio, iš trailerio negalėjau pasakyti, čia labai geras. Darė Deadpool'as, kaip Marvel'o stilium, viskas yra su humoru į linksmai, per daug neusižaidžiant rimtumo, o DC iš principo eina prieš Marvel'o visas tos stilius, tarkim taip, ir jie nori daryti tik rimtai. Ir buvo pasakę prodiuseriai ir visi kiti, kad jokių bairių nebus jų filmuose. Tai greičiausiai dėl to rimtumo gal tikėjasi kažkokio tai jokelio ar panašiai, bet to, kai nėra, tai...
Na, man patinka tas rimtumas, ten Batmano tas rimtumas yra cool, žinai, mm-hmm. bet vat, pavyzdžiui, tas bičas paliktas Marse, kaip ten, ne, Marsietis. Likti kaip ir heavy istorija, sunki linija tokia, bet nepamiršta padėti bairių ir tai tik papuši filmą, ta. Ne? Kad tu ir taip gera, kad jisai išsigelbė. Iš toks linksmumo tą, tada, žinai, grūzą, kuris jau ten sukūdas visas ir ten, ne, nežinai, ir išgyvens paskutinį maišelį, tai daro ir vėl jisai išsigelbė. Ir, žinai, per tokios amerikietiškas kalniukus važiuoja. Mm-hmm. Klausyk, ir dar geras dalykas, aš kaip supratau porno industrija garsiai šaukdama Where is the dick? Where is the dick? Where is the dick? Where is the dick? Prisišaukė. That's where's the dick. Tai klausyk, toks prastas filmas, kurio nusivylė tūkstančiai vienišų moterų. Pusę milijardą, jo. Uždirbo, ne? Pusę milijardą. Apie 400 milijonų ten kažkas tokio. 50 pilkų atsų, neskaitant knygų, man atrodo, čia, ne? Čia, ne, tik filmas. Tai tesinys bus? Bus. Ar ne? Turėjo šiais metais per Valentiną išeit, bet kadangi išsikraustė režisierė, scenaristė, produceriai pabėgo, aktoriai nenorėjo. Iš gėdos ar iš ko? Dėl to, kad knygų autorė, kaip pagrindinė kontrolierė, užkniso visus negyvai. Oh my god. Su savo kontrolė. Californication. Tai dabar aš nenoriu klyst labai, bet man atrodo, scenarijų pradėjo rašė scenarijų vyras. Jos, tas knygų autorės, tai jau tenais. Išsisprendė namuose, matyti reikalus. Jo. Nu ir Here? Dabar bus per kitą Valentino dieną. Ar ne? Tai užmės ir parodys Grėjaus pasididžiavimą, ar ne? Doriano Grėjaus portretą parodys. Mano brangus draugai, tai grįšime su premjeromis, ką žiūrėti būtinai kine ir ką nusispjauti ir nežiūrėti iš vis gal gyvenime, ar ne? Mm-hmm. Čia buvau kine komanda ir... Yeah, 44 minutės po 7 valandos vakaro ir grįžtame atgal radijos studijos Zip FM meteriai. Čia buvau kine komanda, su mumis Vainius ir mes norime šiek tiek aptarti jau svarbiausią tikriausiai šios savaitės dalyką, tai yra premjeros. Kas filmai kinai, kurie startuos šį penktadienį ir kuriuos Jonas nueis pirmas. Labai norėčiau. Į kurį eisi pirmą, Jonai? Dabar nebėra tokio, ką labai norėčiau, bet vat žiūriu iš to, tai būtų gerai pamatyti gal sensaciją. A ne? Aš manau, kad sensacija bus geras. Sukritimas, filmas, mačiau, su Vilus... Cezaris turėtų būti geras. Sukritimas su Vilu Smithu, mačiau, yra jau mūsų mylimoji. Platformoj. Netflix'e, ar kaip? Teisingai. Jo, lietuviškam Netflix'e. Lietuvių rusų kalbom. Netflix.lt. Jo, Netflix in. Gerai, tai pradėkim nuo laukimas. Kas čia per laukimas? Nelaukimas, aš čia klaida buvo. The Choice. The Choice, tai čia yra pasirinkimas. Valentinio... Klausyk širdies lietuviškai vadintis. Klausyk širdies. Taip. Gerai. Tai yra dar kartą pagal šito Sparkso... Lūžio taškas. Jo, ta prasė, ta pati mergina, kuri vaidina Lūžio taške, Teresa Palmer, vaidins ir čia. Ir tai yra pagal Nikolas Sparkso romaną sukurta romantinė istorija. Tai realiai kartą, du per metus išeinantis toks labai skystas filmas, kuris tinkamas tarp merginoms tarp 15 ir 17 metų maždaug. O, toks vaikinams. Segmentas, ar ne? Nu, maždaug. Supratau. Jo. Gerai, kas dar toliau mes čia yra? Tai gyvoja Cezaris. Tai gyvoja Cezaris ir čia yra vėl į kiną grįžtančių brolių Koenų filmas apie praeisą. Ar čia tie, kur darė Matricą? Ne. Ten kas broliai? Broliai Vačiovskiai. Ten Koenai dabar... čia tiek magai, kur vienas tylvis laiką, ar ne? Ne. Tai kas yra broliai Koenai? Broliai Koenai tai yra tie režisieriai, kurie sukūrė Didį Lebovskį, Fargo Okay. ir taip toliau. Uh-huh. Taip sakant, daug labai gerų filmų. Tai čia komedija bus apie Holivudą? Jo, čia bus komedija apie Holivudą, vyks 6-70 metai praėjusio amžiaus ir kaip pagrobė vieną pagrindinių Holivudo aktorių kažkas ir jie ten samdosi žmonės, kad surastų juos. Įvertinimas jo yra jau kažkoks predikšinas? Taip, šiaip visą laiką Koenų filmus, bet kuriuo atveju labai gerai vertina. Nuo 7 iki 8, ne? Panašiai. Aš tikiu, kad taip ir bus. O tada kalbant apie sensaciją, kur filmas... Labai geras komentaras Skliustelis yra parašytas. Čia aš kaip suprantu Dario, ne? Jo. Tai kaip čia jį išversti būtų? Prasto filmo su...
silpnu aktorium Adamu Sandleriu, kaip ir visi žino, kaip, kokie visi Sandlerio filmai būna, tai, yeah. tai kūrėjas Tomas McCarthy's ėmėsi labai rimto projekto ir nebereikalo buvo vat, nominuotas Oscarams filmas. Tai čia bus geras ar nelabai? Bus geras. Ar ta, dabar ką tas dalykas skliustelis reiškia? Čia tiesiog... Tiesiog nemėgstamas, kaip čia, silpnas aktorius. Silpnas aktorius, taip. Ir viskas. Trumpai tariat. Tai va, tai silpnas, bus istorija... tiesiog to žodžio prasme, kaip mm-hmm. buvo. Okay. Tai bus istorija apie žurnalistus, apie jų darbą Boston Globe mm-hmm. laikraštyje, kaip jie bažnyčios skandalą vieną iškėlė ir išviešino. Okay. Okay, na ką, ir pagrindinė šios savaitės, galima sakyti, sensacinga premjera yra... Sensacinga premjera, vienintelis stiprus filmas su juodaodžiu aktoriu šiais metais pagrindiniam vaidmenyje, kuris nebuvo įvertintas jokiam Oscarui. Mačiau šitą filmą, aš dabar prisiminiau, koks aš durnas. Aš prisiminiau, jisai vaidina daktarą iš ja. Afrikos, ar ne, mm-hmm. kuris atranda lygą amerikietiško futbolo, tie futbolininkai, žaidėjai. Nuo to sporto jis atrado, kad susitrenkė smegenis ir būdami 50 metų, jie išprotėjo ir nusižudo. Ja. Čia yra reali istorija. Šiaip labai gera tikrai istorija. Tikrai istorija ir jinai realiai iš tikrųjų buvo ir NFL bandė už tildyti, tarkim taip, ne? Visa ta federacija bandė užtildyti tą daktarą ir jis kovojo labai prieš tą sistemą. Tai šitas filmas daugiau mažiau pateikė visą šitą istoriją. Aš negalėjau suprasti, kaip leidžia NFL, ta prasme, rodyti tokį filmą, nes ten viskas labai realu ir su visa ta istorija, kaip tie visi buvę sportininkai, nu paskui išprotėję, ten pasidaro psichiniai kažkokie mm-hmm. ligonės ir vienas nusišauna, kitas jo. Nusišauna. Smegeninės jau pareina. Tai va. Tai geras filmas, jūs nueikit būtinai mm-hmm. šitą. Ok, tai premjeros apžvelgtos ir gal kokį patarimą pasakysi, ką tu esi gero žiūrėjęs ir galima pasižiūrėti tiesiog internete ir nebūtinai eiti į kino teatrą. Dabar? Taip. Nu, sunku pasakyti iš tikrųjų. Toksai, League of Legends. League of Legends labai jo. Geras filmas, jo, internete galima žiūrėti. Geras žaidimas ir filmas. Iš tiesą gyvenimą. Šiandien žiūrėjau, kur transliacijos po 5 valandas yra daugiau negu NBA, blemba, man atrodo. Ir kur, tipo, šiandien Motiejus būdo pietų mėgelį, aš galvoju, tarp pamėgok, aš tarp darausi psichopatas. Draugai mano, Format B Čenki, ir mes visai netrukus grįšime atgal Radio Sirijas į BFM, tai tam, kad pralošti kvietimus į kiną. Likit su mumis. O, 8 minutės iki 20 valandos mes turim dovanų, jums padovanosim dabar, jeigu teisingai... Vainiau, dar kartą primink, ką mes dovanosim? Mes dovanosim kvietimą, dvigubą kvietimą, į filmą Sukrėtimas. Sukrėtimas su Vilu Smitu. Ok, viskas, ką reikia padaryti, yra atsakyti klausimą, kurį sugalvojo Vainius. Ir šis klausimas yra daug paprastesnis, negu jūsų paklaustukas, koks jūsų vardas, ane? Taip, taip. Tai klausimas yra, koks paskutinis buvo filmas su Vilu Smitu? Tai čia ir buvo paskutinis filmas, kurį mes kalbėjom prieš tai, ar ne? Ne. Gerai, 852-410-10, skambinkite studiją ir sakykite mums. O kas tas Vilas Metas? Čia... Žalgirį žaidė kažkada. Čia kažkas susikirto mūsų liniją, ne? Žalgirį žaidė kažkada. Ne. Vils Smits. Iš Šiaulių. Alio. Alio, labas vakaras. Sveiki. Kuo vardu? Tomas. Kaip sakėte, Tomas ar Domas? Tomas. Tomai, labai iš gerai. Iš kur esi, Tomai? Iš Šiaulių. Šiaulių, taip ir galvojau. Gerai, po tavo akcentą. Tai atsakymas, žinai, koks buvo paskutinis Vilos Smito filmas, kuriame jisai vaidino? Tai jau Fokus. Teisingai? Fokus, teisingai. Fokus, su Margo Robė. Oh my god. Apie vėlius. Buvo pamiršti tokį gerą filmą. Kur reikia pasirinkti, ne, kaip ten buvo. Mergaitė turėjo atspėti. Jo. Labai žiauri, rimtas filmas. Tai sveikinam tave. Tai kadangi tu laimėjai, dar kartą pasakyti, Tomas tu ar Domas? Domas. Iš Šiaulių ar iš Raseinių? Tai sveikinam tave, Domai, tau dvigubas kvietimas į filmą Sukrėtimas, kuriame taip pat vaidina Vilas Smitas. Geras filmas, aš man teko jau matyti. Sveikinam. Per Netflix. Ačiū, kad iki. Ir viskas. Šiandien buvo kine komanda. Koks palinkėjimas tavo būtų, Vainiau, nuo visos komandos? Linkėjimas dar daugiau tokių kaip Deadpool'as filmų. O,
Čia... Ir nepraleis progos pasižiūrėti. Lietuvių režisieriams palinkėjimas, taip. Ar ne? Jo. Tik 58 milijonai dolerių ir vat. Nu. Net nereikia didelių pinigų labai. Kas čia yra? Praktiškai valstybinio fondo remimo net nereikia. Taip. Kad čia kultūros ministerija. Iš kišenės išverti ir viskas. Aišku. Bet koks uždarbis. Tai ačiū, kad tau buvo šiandieną su mumis. Ačiū, kad pakitėt. Susimatysime kitą trečiadienį. Iki. Viso.